Labas vakaras, žiūrite Dzūkijos televizijos žinias, ketvirtadienio naujienos iškart po anonso. Šiandien žiniuose matysite, jaunųjų futbolininkų tėvai kreipėsi į merą ir prašo atlikti tarnybinį patikrinimą dėl sporto rūmų direktoriaus veiksmų. Futbolo federacija gavo labai aiškų sporto rekreacijos centro direktorius raštą, kuriame jis išdėstė konkrečias pretenzijas, finansinės pretenzijas. Uždarojoje akcinėje bendrovėje Dzūkijos vandenys vyko konferencija apie dumblo granulių panaudojimą. Skambučių gavome daug, tikrai teiravosi ir džiaugiasi tokiu siūlymu. Su įdomia ir kitoniška dėvėsenos kultūra Rytprūsiuose ir Klaipėdos krašte alytiškiai gali susipažinti parodoje istorijos atspindžiai mažosios Lietuvos gyventojų aprangoje. Į Alytaus miesto merą Vytautą Grigaravičių kreipėsi grupė vaikų tėvų, prašydami išsiaiškinti, kodėl sporto rekreacijos centro direktorius Tomas Tupuris, kreipdamasis į Lietuvos futbolo federaciją, kelia pretenzijas jų vaikams ir sporto rūmuose jau nebedirbančiam treneriui. Tėvų rašte savivaldybės merui prašoma sužinoti, kodėl sporto rekreacijos centro vadovas siekia neleisti jų vaikams žaisti futbolo už kitas komandas. Prieš keletą mėnesių iš Alytaus sporto rekreacijos centro pasitraukė futbolo treneris Povilas Baliukonis ir įsidarbino futbolo akademijoje Dainava. Kartu su treneriu išėjo ir apie 30 treniruojamų jaunųjų futbolininkų. Dėl šios priežasties sporto rekreacijos centro direktorius Tomas Tupuris raštu kreipėsi į Lietuvos futbolo federaciją. Apie tai sužinoja vaikų tėvai kreipėsi į miesto merą Vytautą Grigaravičių, prašydami paaiškinti, ar sporto rūmų direktoriaus siekis neleisti alitiškiams žaisti už Alytaus komandas Lietuvos pirmenybėse atitinka ir miesto vadovų nuostatas. Alytaus apskrities futbolo federacijos prezidentas Gediminas Daukšys įtarė, kad prasidėjo kova dėl vaikų, įžvelgia finansinius interesus. Futbolo federacija gavo labai aiškų sporto rekreacijos centro direktorius raštą, kuriame jis išdėstė konkrečias pretenzijas, finansinės pretenzijas. Neva, tie vaikai, kurie nori su treneriu žaisti kitoje įstaigoje, neva, jiem yra skolingi kažkokius milijonus litų ar eurų, aš jau net nežinau. Ir čia aiškiai parašyta, nesutinkame, kad sportininkai ir treneriai atstovautų kitą Alytaus miesto komandą, kol nėra atsiskaitę. Apgailestauju, kad reikėjo ir mums kaip apskrities futbolo federacijai įsikišti, galų gale net ir meras buvo atitrauktas nuo daug svarbesnių reikalų ir įsiaiškino, kad nei treneriai, nei vaikai pasirodo, nėra nieko sporto rekreacijos centrui skolingi, nors direktorius prašęs, kad yra jie kažką skolingi. Tai va toks klaidinimas ir toks veikimas sporto funkcionierių, kad nekuo daugiau vaikų žaistų ir kad būtų prašę, prašom priimti daugiau komandų Alytaus į federacijos organizuojamas pirminybės, bet ne, nesutinkam, kad vaikai žaistų pirminybėse. Nu, man iš vis protų nesuvokima, kaip taip galima elgtis ir kodėl taip galima elgtis. Ir ar apskritai toks funkcionierių veikimas prieš Alytaus žmonės yra nu, logiškas ir normalus, tai yra, man atrodo, kenkimas miesto žmonėms. Tai manau, meras, nes ir tėvai kreipėsi į merą, manau, meras išsiaiškins, kas skatino įstaigos vadovą taip elgtis, melagingus raštus rašinėti, tikrovės netitinkančius raštus, klaidinti federaciją, meriją, visus, kad tėvus erzinti. Tai man tikrai labai keista ir manau, kad čia už tai stovi, už šių raštų stovi labai konkretūs finansiniai funkcionierių interesai. Ir manau, ateityje dar daug išlysim ir išgirsime faktų, kokie tie finansiniai interesai stovi už tokios jų veiklos. Sporto ir rekreacijos centro direktorius Tomas Tupuris neigia, kad reiškia finansinės pretenzijas vaikų tėvams. Raštu kreipėmės į futbolo federaciją, kuri organizuoja šitas varžybas. Tai tam rašte buvo išdėstyta tam tikra informacija,
kad būtų geriau suprastas reikalas ir tie, kas organizuoja varžybas, gerai labai supranta šitą visą. Bet tai nereiškia, kad ten buvo reikalaujama kažkokio atsiskaitimo. Tai toli gražu tai to nereiškia. Tai mes norėjom federacijai geriau atskleisti, kaip yra, suprantat, yra investuota ir darbais, ir pinigais, ir laiku, ir taip toliau. Ir mes tiesiog norėjom atsakymą už federaciją daugiau nieko. Niekada nieko nesiekėm ir tikrai nesiekėm drausti ypač vaikam realizuoti save ir kitose, sakykime, galimybėse ar klubuose, ar komandose, ar varžybose. Tiesiog mes irgi ieškojom tam tikrų atsakymų, dėl to buvo kreiptasi konkrečiai į tam tikrą asmenį, kuris yra atsakingas už varžybų organizavimą ir viskas. Ir mes tiesiog laukim to atsakymo, bet kaip paskui pateko tas raštas kitiems žmonėm ir kaip jis buvo interpretuotas, iš tikrųjų irgi kelia daug klausimų įvairiausių. Na, ir tiesiog yra kaip yra, bet galiu pasakyti tėveliam, kad nei iš jų vaikų, nei iš kitų kažkokio organizacijų mes niekada negalvojom, nei galvosim, nei reikalausim kažkokio atsiskaitimo. Po sporto ir rekreacijos centro direktoriaus Tomos Tupurio rašto Lietuvos futbolo federacijai iškilo sunkumų sporto rūmus palikusiam futbolo treneriui Povilui Baliukoniui. Gavę tokį sporto rekreacijos centro raštą, Lietuvos futbolo federacijos vadovai pagal UEFA taisyklės priversti sustabdyti bet kokį registravimą trenerio į naujom pareigom, tai jis turbūt negali šiuo metu įsidarbinti ir turi pravaikštas kažkokias, tai, bet jis nusprendė pakeisti, kaip ir kiekvienas laisvas Lietuvos pilietis gali pasirinkti vieną ar kitą įstaigą, kuris nori dirbti, kaip ir bet kuris moksleivis gali pasirinkti vieną ar kitą ugdymo įstaigą ar mokyklą. Ir man nesuprantami tokie iš vis feodaliniai žmonių požiūris į mūsų bendramiestiečius, į mūsų vaikus galų gale kažkoks. Man priklauso, aš negaliu niekam neduosiu čia kaip kokim baudžiaunikam. Jeigu nori iš dvaro pasitraukti, tai turi sumokėti ponui pylėvą ir namus palikti. Tai man tikrai tokie feodaliniai santykiai ir feodaliniai požiūriai vadovų, kai kurių funkcionierių į Lietuvos žmonės yra nesuprantami ir gėdingi. Kažkas siekia, ar tikrai gražu kažką sukurti alternatyvas, kad vaikai galėtų rinktis ir ar būrelius, ar dar kažką, tai kažkokias veiklas, tai tiesiog kažkas tai organizuojasi, vyksta. Mes situaciją bandom suprasti, suvokti teisingai ir priimti, sakykime, nepadaryti skubotų sprendimų ir nenorim padaryti klaidų. Nes čia sulaukėm ir tam tikrų žmonių čia vizitų, tikrai su tokiais piktais klausimais, bet tiesiog yra tam tikri dalykai, kurie nustatyti. Ir tvarkoma rašto, ten, kiek ten galima atsakyti ir taip toliau, nebereikalo terminai nustatyti, nes ir tam žmogui sakiau, ir dabar pasakysiu, kad tas terminas yra tam, kad vienos situacijos yra aiškios, kur gali greitai priimti sprendimą, o kitos yra neaiškios, dėl to yra tas terminas, per kurį galima išsiaiškinti. Nes kitaip skubotai sprendimais galima padaryti dar daugiau klaidų. Tai va, tai noriu pasakyti tikrai atsakingai visiems, kad tikrai linkiu kuo geriau ir kuo veiksmingiau save realizuoti. Ir mes irgi norim savo paslaugas teikti taip, kad jūs būtų veiksmingos ir naudingos Alytaus miestų žmonėm. Ir tiesiog manau, kad čia labai daug tokių nesusipratimų tiesiog. O kažkas, jeigu nori kurti alternatyvas, tai yra sveikintina ir tikrai linkime sėkmės. Alytaus miesto merui Vytautui Grigaravičiui adresuotame vaikų tėvų rašte prašoma atlikti tarnybinį patikrinimą. Ar Alytaus sporto ir rekreacijos centro direktorius Tomas Tupuris neviršijo savo kompetencijos, keldamas finansinės pretenzijas vaikams bei ginčydamas tėvų teisę laisvai rinktis papildomą neformaliojo ugdymo įstaigą. Daina Baranauskaitė, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Uždroja akcinė bendrovė Dzūkijos vandenys ūkininkams ir kitiems suinteresuotiems asmenims šiandien pristatė dumblo granulių panaudojimo galimybes. Konferencijoje dalyvavo ir kitų miestų vandentvarkos įmonių specialistai, kurie pasidalino savo patirtimi. Bendrovės Dzūkijos vandenys paskelbta žinia apie galimybę atskirų kultūrų tręšimui naudoti po nuotekų išvalymo susidariusias dumblo granulės sudomino ne vieną ūkininką. Šiandien vykusioje konferencijoje ūkininkams buvo surengta ekskursija po valymo įrenginių teritoriją bei pristatytos tręšimo galimybės šią medžiagą. Mes padarėme ekskursiją po dumblo apdorojimo įrenginius, ūkininkam parodėme mūsų nusausintą dumblą ir paskatinom ūkininkus šį dumblą naudoti dirvų tręšimui. Bandėme kolegų pagalbą iš Ukmergės, Utenos ir mokslininkų iš Vilniaus, kurie rengė Lietuvos dumblo apdorojimo studiją, pagalbą tiesiog įrodyti, kad tai yra tikrai puiki trąša, puiki medžiaga ir ūkininkai be baimės galėtų tai naudoti dirbų tręšimui. Aš manau, kad senai tai reikėjo daryti, nes baisi buvo problema su dumblo
saugojimo, po to ir panaudojimo. Dabar, kadangi kaip Alytaus Dzūkijos vandenys perdirba dumblą praktiškai granulės, atitinka vos netrašų granulių formą, tai ir panaudojimas lengvas. Ir visos sudėdamosios medžiagos mažai kuo skiriasi nuo organinių trašų. Taip pat ten pašalinama visi sunkiai metalai ir visa kita, taip kad dingo pavojus užteršti gamtą. Ir šiuometinės trašų kainos bei kitų priedų, manau, kad tikrai paskatins ūkininkus susidomėti šiuo produktu ir plačiau panaudoti savo ūkiuose. Uždarosios akcinės bendrovės Dzūkijos vandenys direktoriaus Rolando Žako teigimu, ūkininkams tai puiki galimybė nemokamai gauti trašų savo ūkiams tręšti. Dabar rudens metas, iš tikrųjų skambučių gavome daug, tikrai teiravosi ir džiaugiasi tokiu siūlymu, tačiau ne visi galėjo dalyvauti dėl darbų, matyt, rudeninių darbų didumos, tačiau dalis dalyvavo, mes turime daug kreipimusių ir dabar pradėsime tiesiog vykdyti tręšimų planų darymą, imti mėginius ir aš manau, kad daugelis regionų ūkininkų, kurie dar nespėjo, gal dar ir kreipsis ir mes šį dumblą tikrai gal netrukus ir panaudosime. Į konferenciją buvo atvykę ir uždarosios akcinės bendrovės Utenos vandenys atstovai, kurie pasidalijo savo patirtimi. Utenos dumblas kaupiamas dumblo aikštelėse, prieš tai aišku yra apdorojamas, iš jo išgaunamos biodujos, gaminama elektros energija, kuris naudojama valymo renginių poreikiam tenkinti. Na, o susidaręs dumblas, kaip minėjau, kaupiamas dumblo aikštelėse nepilnai metus, du kartus per metus dumblas išvežamas ūkininkam pagal dumblo tręšimo planus, žodžiu, naudojamas kaip trąša ir tokiu būdu grįžta dumblas, kaip sakyti, į gamtą ir vėl yra panaudojamos tos trąšos, įsisavinamos ir taip sutvarkamas dumblas. Bendrovė Dzūkijos vandenys dumblo granulės ūkininkams dalins nemokamai. Taip pat parengs tręšimo planus pagal dumblo tyrimus atlikusių mokslininkų rekomendacijas. Viktorija Daugelienė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Alytaus kraštotyros muziejuje atidaryta jungtinė Šilutės ir Mažosios Lietuvos istorijos muziejų paroda istorijos atspindžiai Mažosios Lietuvos gyventojų aprangoje. Parodoje apžvelgiama vakarų Lietuvos kostiumo kaita įvairiais istorijos laikotarpiais. Be savitos tarmės, tautosakos ir papročių kiekvienas regionas turi dar vieną išskirtinį ir brangintiną dalyką – senųjų krašto gyventojų drabužius. Su įdomia ir kitoniška dėvėsenos kultūra Rytprūsiuose ir Klaipėdos krašte, alitiškiai gali susipažinti kraštotyros muziejuje eksponuojamoje bendroje Šilutės ir Mažosios Lietuvos istorijos muziejų parodoje istorijos atspindžiai Mažosios Lietuvos gyventojų aprangoje. Nuo seniausių laikų visada domimasi buvo rūbais. Kiekviename regione yra domimasi rūbais. Tai yra mūsų praeitis, tai yra istorijos atspindžiai, tai yra mūsų tiesiog visas piešinys, kaip mes gyvenome, kaip mes rengėmės, kaip įsivaizdavome savo ateitį. Na ir ta paroda ir gimė prieš keletą metų, kadangi visus tyrinėtojus labai domina lietuvininkų, tai yra Mažosios Lietuvos gyventojų rūbai. Kokia būtų tiesa tokia, bet apie tuos rūbus istorikai ir įvairūs tyrinėtojai pradėjo rašyti anksčiausiai. Kol dar apie kitos Lietuvos dalies rūbus nėra minima, jau istoriniuose raštuose randame, kad kaip vokiečių keliautojams, kaip vokiečių tyrinėtojams ar šiaip žmonėms atrodė tie lietuvininkų rūbai, į ką jiems jie panašėjo ir taip toliau. Parodoje apžvelgiama vakarų Lietuvos kostiumo kaita įvairiais istorijos laikotarpiais iki 20 amžiaus pradžios. Pateikiamos seniausiųjų Mažosios Lietuvos gyventojų dėvėtų rūbų rekonstrukcijos atkurtos ir pasiūtos remiantis etnografinė medžiaga. Apie tuos rūbus nebereikalo tyrinėtojai rašė, kad labai įdomus tie rūbai, primena rytų krašto apdarus, labai margi įvairių drąsių spalvų ir istorijos bėgėje jie labai keitėsi, kad ir dabar mes stovime priešais kostiumus, yra trys laikotarpiai – 18 amžius, 19 amžius ir 20 amžius. Na ir jūs galite pamatyti, kad 18 amžiuje
moteris dėvėjo, kaip ir jūsų krašte, taip ir mūsų krašte, dėvėjo šviesesnius sijonus, vadino juos marginėmis arba kedeliais. Ir Donelaitis rašė apie margines, nes iš to krašto ant sijono būtinai ryždavosi prijuostę, kurią lietuvininkės vadino šiuršėmis, ir ji buvo balta, taip kaip ir jūsų krašte. Na ir dėvėjo įvairias liemenes, kurias vadino vystėmis, marškinius ir būtinai segėjo tamsius ilgus paltus. Žmonėms pradėjus daugiau keliauti, užsimezgus ryšiams su Vakarų Europa, vėliau rūbai pradeda modernėti, pasakoja etnografė. Taip pat keliauja, kaip moteris mūsų šišeniškė sako, krominis šilkvilnės jau sijonai. Jau jie nebūtinai audžiami namuose, bet dar jie būna šviesesni. 19 amžiaus pradžioje jie dar būna šviesesni, bet jau tamsėja prijuostės. Na ir galiausiai 20 amžius mūsų krašte yra paženklintas įdomių dalykų. Į mūsų kraštą nuo 19 amžiaus pabaigos atkeliauja tokia liuteronybės kryptis, kuri sako, negalim šokti, aš sakau čia tarme, negalim dainuoti, kuomet šoki, dievs pykst, gali tuomet tik velnį garbinti. Ir tada žmonės susirenka namuose ir pagrindinis jų sėmimas yra giesmės giedoti, šventas knygas skaityti, į dievą garbinti. Ir todėl netgi ne tik tai namuose tai vyksta, ne tik tai aplinkoje negalima linksmintis, bet visa tai pereina ir į aprangą, nes sako, motriška turi rengtis juoda, taip dievą garbinti. Parodoje taip pat pristatomos tekstilininkės Valerijos Kiškienės sukurtos lietuvininkų krašto delmono interpretacijos. Delmonas tai išskirtinė lietuvininkų kostiumo detalė nuo seniausių laikų. Delmonas yra tam tikra kišenė, kurioje moteris dedasi raktus, o jeigu tai yra mergaitė, tai jinai nešioja ten malda knygę mažą, savo nosinaitę, ir tai yra pošniausiai moters kostiumo dalis. Aš manau, kad tai visiškai kitokia kultūra. Visiškai kitoksai dėvėsena, visiškai kitokia apranga, būdas tų žmonių. Aš tikiuosi, kad tai bus įdomu, tiesiog pasikeitimas ir pamatymas, kaip kitame Lietuvos krašte, kitame etnografinėme regione žmonės gyveno visiškai kitaip ir kitoniškai suvokė. Paroda istorijos atspindžiai mažosios Lietuvos gyventojų aprangoje Kraštotyros muziejuje veiks iki spalio 4 dienos. Rūta Kašėtienė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Kriminalinių įvykių rubriką parengė Mantas Radvilavičius. Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato kelių policijos skyrius informuoja, kad per praeitą parą Alytaus mieste ir rajone nustatyti 32 kelių eismo taisyklių pažeidimai. Užfiksuota 11 greičio viršėjimo atvejų, tarp 20 ir 40 km per valandą. Nustatyti 2 kelio ženklų ir ženklinimo, 4 naudojimosi saugos diržais ir 4 naudojimosi telefonu pažeidimai. 4 transporto priemonių savininkai neturėjo privalomojo civilinio draudimo. Vienas automobilis neįregistruotas privaloma tvarka ir 2 automobiliai be techninės apžiūros. Nubaustas vienas pėsčiasis, nes tamsiuoju paros metu ėjo neprisisegęs atšvaito. Taisyklių nepaisė ir vienas dviratininkas vairavęs dviratę transporto priemonę, būdamas neblaivus. Praeitą parą Alytaus rajone užregistruotas vienas techninis eismo įvykis. Apie 14:50 kelio naujieji Valkininkai Daugai Alytus 22 kilometre asmuo vairuodamas automobilį Peugeot neatsižvelgė į miškingą vietovę ir partrenkė staiga į kelio važiuojamąją dalį išbėgusią stirną. Eismo įvykio metu stipriai apgadintas automobilis, žmonės nenukentėjo. Mantas Radvilavičius, Dzūkijos televizija. Tai viskas, ką norėjome parodyti šiandien. Netrukus matysite orų prognozę. Susitiksime rytoj. Orų prognozę pristato televizijos ir interneto tiekėjas Seagate. Labas vakaras, metas sinoptikų prognozijams. Rudenį dažniau negu kitų metų laiku į mūsų kraštus iš vakarų atkeliauja žemos lygio sūkuriai ir jų atmosferos frontai. Nuo Atlanto atslinkančių ciklonų pakraščiais neretai įsiveržia šaltas oras. Pastarosiomis dienomis Lietuvos oras kaip tik ir lėmė panašus žemos lygio sūkurys, tačiau ciklonas jau traukis ir drėgmės kupinas debesų masyvas pamažu irsta. Penktadienį Lietuva atsidurs pietinėje anticiklono dalyje. Lietaus jau neturėtume sulaukti.
sulaukti. Vėjas išliks nestiprus ir pūs daugiausiai iš rytų. Giedresnę naktį oras vės sparčiau. Artimiausią naktį Lietuvoje, Kaune ir Klaipėdoje bus 12, Vilniuje 10 laipsnių šilumos. Penktadienio dieną Lietuvoje termometro stulpelis pakils iki 16, Kaune ir Klaipėdoje iki 15, Vilniuje iki 17 laipsnių aukščiau nulio.